Ramybė jūsų namams, nuo mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus. Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien laidoje norime pakalbėti apie vieną iš jausmų – pyktį. Neteisingas pykčio suvokimas veda žmonės prie išvados, jog pats pyktis yra visais atvejais tik neigiama emocija. Nors pyktis, kaip ir kitos žmogiškosios emocijos, yra mums duotas iš Dievo. Tačiau būdas, kaip mes išreiškiame pyktį, dažnai būna neteisingas ir tokiu atveju ši emocija mus pačius atveda į nuodėmę. Psalmėse 4 skyriuje 4 lūtėje parašyta: drebėkite iš pykčio, bet nenusidėkite. Mąstykite savo širdyje, bet tylėkite savo patale. Tai kas gi yra ši emocija? Pyktis tai yra stiprus nepasitenkinimo jausmas, kuris atsiranda tada, kai nėra patenkinami žmogaus poreikiai arba jo lūkesčiai. Pykčio laipsniai būna nuo lengvo ir kontroliuojamo susierzinimo iki nesuvaldomo sprogimo. Ir priklausomai nuo to, kaip jūs panaudosite šiuos stiprius jausmus, jūs patirsite arba ramybę, arba frustraciją, nepasitenkinimą. Teisingai reikšime pykti tada, kai sugebėsime savo mintis ir jausmus išsakyti atvirai, pasitikėdami pašnekovų, atsižvelgdami į jo jausmus ir galvodami apie pašnekovo gerovę ir orumą. Patarlėse 17 skyriuje 27 eilutėje parašyta: kas suvaldo savo žodžius, tas numaningas, ir šaltakraujis yra protingas vyras. Neteisingai reikšime pykti tada, kai išsakysime savo jausmus ir mintis įžeisdami kitus, norėdami pažeminti kito žmogaus orumą, neatsižvelgdami į jo jausmus. Mokytojo knygos 7 skyriuje 9 eilutėje parašyta: neskubėk supykti, nes pyktis glaudžiasi prie kvailojo krūtinės. Žmonės dažnai išgyvena pyktį, ir tai yra normalu, tačiau labai svarbu teisingai valdyti šią emociją, ypač žinant, ką ji gali padaryti. Keletas pykčio pavyzdžių. Užsitęsęs pyktis. Toks pyktis yra ilgą laiką žmogaus viduje laikomas. Jis atsiranda iš to, kad žmogus yra linkęs neatleisti senų nuoskaudų ir galiausiai šios nuoskaudos atveda jį prie begalinio kartėlio ir nesibaigiančio nepasitenkinimo. Toks pyktis daro didelę įtaką visoms tarpusavio santykių sritims. Kitas pykčio pavyzdys yra slopinamas pyktis. Tai pyktis, kurį žmogus stengiasi užgniaužti savyje, slėpdamas jį nuo kitų ir pačio savęs. Ir žmogus dažnai slopina tokį pyktį savyje dėl to, kad bijo kito žmogaus neigiamų jausmų. Ir šitoks pyktis sąlygoja nenuoširdumą bendraujant su kitais žmonėmis, o nuoširdumo trūkumas ypač konfliktinėje situacijoje sukelia savęs gailestį, savivertės praradimą ir galiausiai priveda prie santykių su žmonėmis iširimo. Kitas pykčio pavyzdys yra išprovokuotas pyktis. Jis būna staigus ir stiprus, atsiranda kaip reakcija į dirgiklį ir pasireiškia dažniausiai cinišką kritiką, slepiama po ironiško humoro kaukę. Žmogus pagautas tokio pykčio tetrokšta pažeminti kitą žmogų, atimti iš jo orumą. Dar vienas pykčio pavyzdys tai būtų umaus pykčio priepolis. Tai yra stiprus, greunantis ir be galo sunkiai suvaldomas jausmas. Atrodo, lyg tuoj susproksi. Tokį pyktį lydi žiaurus ir įžeidžiantis elgesys, dažnai nukreipamas prieš kitą ir dažnai bet kurį žmogų. Pyktis yra vienas iš stipriausių mūsų pojūčių, galintis suėsti žmogų iš vidaus kaip rūdis. Savyje pyktį galima atpažinti iš dažniausiai lydinčių fizinių simptomų, tokių kaip pakilęs kraujospūdis arba padažnėjęs širdies ritmas, skrandžio veiklos sutrikimas, nevaldomas apetitas, patamsėjimas akise, nemiga. Pyktį taip pat galima atpažinti iš emocinių simptomų, tokių kaip nerimas, kartėlis, nesusivaldymas, depresija, baimė, saugumo jausmo praradimas. O taip pat pyktį galime pažinti ir iš dvasinių simptomų, tokių kaip vilties praradimas, vizijos praradimas, laisvės jausmo, energijos, pasitikėjimo ir tikėjimo praradimas. Yra daug priežasčių, dėl ko mes pykstame. Tai ir neteisybė, ir baimė, ir apmaudas, bet dažniausiai pykstame tada, kai paminamos mūsų teisės. Biblija mums duoda labai svarbų patarimą, kaip reikia elgti su pykčiu, ir jis parašytas laiške Efeziečiams 4 skyriuje 26 ir 27 eilutėse, kur rašoma:
Jei rūstaujate, nenusidėkite. Saulė te nenusileidžia ant jūsų pykčio ir neduokite progos velniui. Taigi, neleiskite pykčių įsiliepsnoti jūsų širdyje ir apakinti jūsų protą, nes jei taip nutiks, šetonas panaudos jūsų pykti kaip duris į jūsų gyvenimą. Neduokite progos velniui. Tai tiek, baigdamas norėčiau duoti kelis patarimus, kaip galima suvaldyti pykti. Tarkime, jūs esate dėl kažko supykęs. Paklauskite savęs, ar aš galiu pakeisti šią situaciją arba aplinkybės, kuriuose aš atsidūriau. Pavyzdžiui, girgžda jūsų duris ir tai jūs erzina. Paprastas elementarus pavyzdys. Sutepkite vyrius. Jei turite galimybę pašalinti tai, kas jūs erzina, būtinai tai padarykite. Bet jei negalite pašalinti jūs erzinančios priežasties, visų pirma, jums yra būtina pripažinti šį faktą. Pripažinti, kad šioje situacijoje jūs esate bejėgis ir kad dėl to pykstate. Ir kitas žingsnis – kreipkitės į Dievą. Kreipkitės į jį tokiais žodžiais. Viešpatie Dieve, tu turi aukščiausią valdžią mano gyvenime. Tu viską žinai ir tu žinai tai, ką dabar jaučiu. Įžeidimą, neteisybę, baimę ir nusivylimą. Aš viską atiduodu į tavo rankas, savo mintis, jausmus ir gyvenimo aplinkybės. Dieve, aš tau patikiu save ir savo ateitį. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Taigi, tiek šiam kartui. Jei norėsite daugiau sužinoti apie pyktį ir kaip tinkamai elgtis su šiuo jausmu, kviečiame jūs į Biblijos studijų centrą jums patogiu laiku. Sakau jums vėl iki kito penktadienio ir telaimina jūs Dievas.